Варненес. Варненес. Kalbėsim jo viską. Dabar galima paleisti? Taip, galit paleisti. Aš pas paukščius židuot pradėjau, kada mokiausi Molėtų vidurinėje, 8 klasėje. Į Ventės ragą atvažiavau dirbti 81 metais. Ir kaip buvo, kiek savo rankomis su paukščiu apžiūrėjęs? Daug. Teisingai, 608 tūkstančiai. Bet pasaulyje užima, žinot, tik kelintą vietą pagal apžiūrėtų paukščių skaičių. Tik antrą. Ir lietuviški gandrai, žinokit, tiesiai neskrenda, jie skrenda per Baltarusiją, Ukrainą, Bulgariją, per Turkiją, per Graikiją nenori skrist tiesiai. Jie pasuka į Turkiją, Izraelis, Egiptas ir po to dar 6 tūkstančiai. Tiesiai linija, žinot kiek, Egiptas tai tik trečdalis kelio. Tiesiai linija 10 tūkstančių kilometrų beveik. O čia po vestuvių. Saugiai, žinokit, žino, pavyzdžiui, koks paukščių sako krės, krės, varškės? Nežinia. Va, ar jums nežinojo? Jurgiuk, jurgiuk, paplak, paplakas sako. Ai, va, ta griežlė. Antram plane lakštingala. Jeva, jeva, neganyk po pievą. Volungi. Ir nusileido Naujojai Zelandijai. 12 tūkstančių kilometrų per 6 dienas ir naktis atskrido. O jam ne tik žiedas buvo žiedas. Nepailsėjęs per ramų vandenyną. Koks? Laplaninis gričiukas.